Trečiadienio lapkričio 20 dienos Jurbarko žiniose matysite. Jurbarke viešėjęs sveikatos apsaugos ministras Vytenis Povilas Andriukaitis atvirai prabilo apie sveikatos sistemoje vešančią korupciją. Jurbarko rajonas bedarbių skaičiumi pirmauja visoje Tauragės apskrityje. Vokalinis moterų ansamblis Verdenė išves savo veiklos 30-metį. Gyveni Jurbarke? Nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija? Misija įmanoma. Prenumeruok Baltikum paslaugas metams, gauk nuolaidą ir laimė TV priedėlį su laidų įrašymo galimybę, bevėlį maršrutizatorių, planšetinį kompiuterį arba didįjį prizą. Metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum – tikros dovanos, nepažadai. Penktadienį, lapkričio 15 dieną Jurbarke viešėjęs sveikatos apsaugos ministras Vytenis Povilas Andriukaitis kartu su mūsų rajono gydymo įstaigose dirbančiais medikais aptarė visiems rūpimus klausimus. Ministras atvirai kalbėjo, jog sveikatos apsaugos sistema nėra tobula ir kad joje, kaip ir visos valstybės valdyme, yra daug keistinų dalykų. Sveikatos sisteminio valdymo trūksta. Žodis sistema nelabai galioja. Yra daug viešųjų įstaigų, kurios dirba atskirai. Yra sektorių, kuriuose yra daugiau integracijos, yra sektorių, kuriuose mažiau integracijos. Deja, sisteminio valdymo trūksta. Tiek susitikimo, tiek ir interviu Jurbarko žinioms metu ministras išdėstė motyvus, kodėl jo manimų visos gydymo įstaigos turėtų būti pavaldžios ne savivaldybėms, kaip yra dabar, o tiesiogiai ministerijai. Pasak ministro, tiesioginis pavaldumas sveikatos apsaugos ministerijai gydymo įstaigoms duotų daug teigiamų rezultatų bei palengvintų kai kurių problemų sprendimą. Tai būtų valdymo prasme. Lovų organizavimo, etatų, naujų specialistų atsiuntimo, struktūrų pokyčių, pakeitimo profilio. Kitaip sakant, mes turime tvarkyti nacionalinę sveikatos sistemą visos Lietuvos mastu. Nėra tokio Jurbarko sveikatos apsaugos, Tauragės sveikatos apsaugos, nėra. Yra Lietuvos sveikatos apsaugos sistema. Ir iki 99 metų Jurbarko ligoninė buvo respublikinio pavaldumo. Ir specialistai atvažiuodavo, paskirimai buvo ir taip toliau. Ir niekasgi Jurbarko ligoninė nuo to blogiau nepasidarė. Taigi čia kalbame apie organizacinį metodinį vadovavimą, normų nustatymą, kontrolę, užduočių formavimą sergamumo rodikliams įveikti. Apie tai. Nuosavybės čia klausimas antrinis. Skirtingai nei ankstesni sveikatos apsaugos ministerijos vadovai, Vytenis Povilas Andriukaitis susitikimo metu atvirai kalbėjo apie visose sveikatos sistemos srityse klestinčią korupciją. Tai yra, žinoma, tai mes dabar padarėm tyrimą ir pasižiūrėjom, kad respublikinio pavaldumo įstaigose korupcijos skaičiai išaugo. Jeigu kitose įstaigose, tai sviruoja tokiu pačiu dydžiu, 2-3%, galima sakyti, kad yra paklaida, respublikinių iki 16%, tai vadinasi yra netoleruotina, yra labai blogai. Diskutuojant su medikais, jiems rūpimais klausimais buvo paliestas ir ministro inicijuojamas medikams privalomo viešų ir privačių interesų deklaravimo klausimas. Ministras sakė, esas tikras, jog tokios prievolis įvedimas, kaip ir visuotinis pajamų deklaravimas, leistų sumažinti korupciją visose srityse. Jeigu tu dirbi trijose vietose ar panašiai, taip, deklaruok, kad žmonės žinotų, kad tu iš ryto dirbi valstybiniai, per pietus dirbi privačioj. Tu turi deklaruoti. O visuotinio pajamų deklaravimo klausimas yra susijęs su privalomo sveikatos draudimo įmokos dydžiu, nes Konstitucinis teismas pasakė labai aiškiai, kad įmokos dydis privalo priklausyti nuo žmogaus pajamų, ne nuo atlyginimo. Ne nuo darbo užmokščio, o nuo visų pajamų. Tai kai dabar atvažiuoja su džipu ir socialinės pašalpos ieškoti, vadinasi, kažkas netvarkoja. Ne? Vadinasi, iš kur pasidžipas, jeigu jis gauna tik socialinę pašalpą. Kalbėdamas apie ateinančių metų sveikatos apsaugai numatytą finansavimą, ministras tikino, jog jis yra didesnis, nebuvo skirtas šiems metams, tačiau neslėpė, jog visiems poreikiams patenkinti šių pinigų tikrai nepakaks. Biudžetas yra nestiprus, yra 4 milijardai 600 milijonų litų.
žino didėjęs 362 milijonais litų. Galbūt mums pavyks išlaikyti balo vertę į 0,92, o gal ir 0,93 centų, palyginus 0,89, koks buvo šių metų pirmam pusmetį. Nu, šiemet mes dar kreipsimės į rezervo fondą ir aš manau, kad šiemet balas bus kažkur apie 0,91 bendras metų pabaigoje. Tai mes turbūt 0,92, 0,93 turėsim kitais metais. Padidėjimas yra, bet jis nėra toks ženklus, kad būtų galima stipriai atsidūsti. Ekonominė krizė dar nesibaigusi, sunkumai valstybėje tęsiasi, bet jis iš tikrųjų yra didesnis. Nelengva tai buvo, nelengvi tie 300 milijonų papildomų, bet nu, pajudėjom. Lapkričio 1 dienai Tauragės teritorinės darbo biržos skyriuose buvo registruoti 7998 bedarbiai. Jie sudarė kiek daugiau nei 12% apskrities darbingo amžiaus gyventojų. Panašus bedarbų skaičius Tauragės apskrityje paskutinį kartą buvo fiksuotas prieš ketverius metus, 2009 metų rugpjūčio mėnesį. Mūsų rajonas pagal šiuo metu registruotų bedarbų skaičių apskrityje užima pirmą vietą, o nedarbo lygis siekia 15%. Lapkričio 1 dienai buvo 2591, o dabar jau turime daugiau. Turim, aš šiai dienai tiksliai nepažiūrėjau, bet turim maždaug 2650 bedarbių. Sugrįžta iš terminuotų darbų ir jų truputį visada į metų pabaigą pradeda nedarbas didėti. Kaip čia bus, ar mes pasieksim tą praėjusių metų, kai metų pradžioje turėjom 2942. Tikimės, kad šiais metais nepasieksim tokio lygio, todėl kad šiaip yra mažesnis nedarbas, negu buvo praėjusiais metais tuo pačiu metu. Lyginant su praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu, bedarbystė mūsų rajone sumažėjo 13%. Tauragės teritorinės darbo biržos duomenimis per 10 šių metų mėnesių mūsų rajone buvo užregistruota beveik 2000 laisvų darbo vietų. Nuo metų pradžios užregistravo beveik 2000 laisvų darbo vietų. Iš jų 198 buvo papildomų finansavimų prašant. Vidutiniškai per mėnesį įdarbindavom 160-170 asmenų. Daugiausiai pavyko įsidarbinti balandžio mėnesį 230 asmenų ir spalio mėnesį 205. Bet šiuo metu spalio mėnesį labai daug įsidarbino žmonių. Bedarbių užimtumo problemos sprendžiamos ne tik atsilaisvinusių, bet ir naujai kuriamų darbo vietų dėka. Šiais metais norą dalyvauti vietinio užimtumo projektuose, kuriant naujas darbo vietas, pareiškė 10 mūsų rajono darbdavių. 6 iš jų sėkmingai šios projektus įgyvendina. Šių projektų dėka 6 mūsų rajono gyventojai turi nuolatinį darbą. Šiais metais jau įvykdė projektus UAB Jurmelsta. Baigi projektą rugpjūčio pabaigoje, įsteigi 3 darbo vietas, ekskavatorininko, vairuotojo, elektriko, Jurbarko duona, baigi rugsėjo pradžioje projekto vykdymą, taip pat įsteigi 3 darbo vietas konditeriui, kepėjui, gaminių fasuotojui, UAB Geliuksus, visai neseniai spalio pabaigoje baigi projekto vykdymą, įsteigi 2 darbo vietas miško darbininko, traktorininko operatoriaus ir UAB Automagas taip pat baigi spalio pabaigoje ir įsteigė vieną kybulų remontininkų darbo vietą. Dabar šį mėnesį turėtų užbaigti dar projekto įgyvendinimą UAB Spaisvili, įsteigiant vairuotojo ir dviejų pakuotojų darbo vietas, čia būtų darbo vietos ir Žvilko vietovėje, ir UAB Viešvi žada įsteigti šį mėnesį 6 darbo vietas staliams 5 ir vienam pagalbiniam darbininkui. Sėkmė rasti nišą darbo rinkoje šiemet pasitaikė ir keliems negalę turintiems asmenims. Vienam neįgaliajam darbo vietą sukūrė verslininkas, o kiti du verslo ėmėsi patys. Staliaus staklininko padėjėjo darbo vietą neįgaliam asmeniui steigė UAB Jovaro langai. Irgi turėtų šį mėnesį užbaigti įgyvendinti savo projektą ir įsteigti neįgaliajam darbo vietą. Taip pat šiais metais du neįgalieji patys savo susikūrė darbo vietas, taip pat gaudami nemažą paramą finansinę. Tai
buvo birželio, rugsėjo mėnesiai savarankiško užimtumo rėmimo pasinaudojo toks jurbarkietis Česlovas Petraitis. Jis negalėdamas sunkaus darbo dirbti, apsisprendė imtis verslo, įregistravo Česlovų ūkį mažąją bendriją ir pateikęs paraišką paramai gauti, įsteigi būtent susiremontavo patalpas, įsigijo triušio auginimui skirtus gardus, kitą įrangą ir pradėjo savo verslą. Taip pat kitas buvęs bedarbis Paliokas pasistatė savo laivą, nusipirko reikalingą įrangą ir įkūrė tokią mažą individualią įmonę, įsisteigiant savo laivavedžio vietą. Gera žinia ilgalaikiams bedarbiams bei vyresnio amžiaus žmonėms ieškantiems darbo. Nuo kitų metų pradžios startuoja naujas daugiau nei 81 milijono litų vertės projektas, kurio lėšos bus skirtos sudaryti palankias sąlygas vyresnių nei 50 metų amžiaus ar ilgalaiką darbo nerandančių asmenų įdarbinimui. Mūsų rajone planuojam, kad į šį projektą bus galima įtraukti apie 200 mūsų rajono ilgalaikių bedarbių ir tų bedarbių, kuriems yra virš 50 metų. Jurbarko kultūros centro moterų vokalinis ansamblis Verdenė šį savaitgalį švęs gražų jubiliejų. Prieš 30 muzikės Dalios Jonušauskinės suburtas moterų kolektyvas yra brandus ne tik savo gyvavimo metais, bet ir nesuskaičiuojama galybė koncertų, festivalių, konkursų ir pasirodymų. Šio kolektyvo išėjimas į sceną visada žiūrovams dovanoja šventę. Pasitiktama gražią sukaktį, kolektyvo vadovė Dalia Jonušauskinė džiaugiasi ne tik pasiektais laimėjimais, bet ir jau daugelį metų nesikeičiančia ansamblio sudėtimi. Pasak jos, net 3 iš 9 Vertenės atlikėjų šiame kolektyve yra nuo pat jos susikūrimo pradžios. Mūsų yra šiaip šiandieną 9 mes esame ir aišku, neatsiejama mūsų dalis yra mūsų koncertmeisterė. Tai mes visur, kai ansamblį kur nors kviečia ar klausia, kiek jūs dalyvausit, mes visada sakome, esame 10. O dainuoja 30 metų šitame ansamblyje, tai Roma Vaznienė ir Rima Valčiūninė. Nu, žinoma, ir aš. Va, tai 30 metų. Kitos yra šiek tiek vėliau. 27 metus ansamblyje dainuoja Gražina Mikšienė, 24 metus Rasa Pocevičienė, 23 metus Birutė Bartkutė, 14 metų Jadvyga Žemliauskienė, 9 metus Ina Budrienė ir 8 mažiausiai Inga Andrėgevičienė. Pagal Lietuvos liaudies kultūros centro meno mėgėjų sugrupavimą, įvertinant jų meninį lygį, Verdenės ansambliui yra suteikta 1 kategorija. Šie laimėjimai dainininkės ne tik labai džiugina, bet ir įpareigoja išlaikyti aukštą meninį lygį bei pateisinti pelnytą įvertinimą. Aš jau imu tik paskutinį 5 metį, nes visko apriepti ir susakyti ir suvardinti tikrai neįmanoma. Mums svarbiausia yra konkursai. O pats pagrindinis ir pats reikšmingiausias konkursas, tai yra respublikinis vokalinių ansamblių konkursas Sidabriniai balsai. 2010 metais jisai vyko Jurbarke zoninis turas ir manau, kad ir žiūrovų galbūt dalyvavo ir gal įsimena, kad šitame ture mes laimėjome 1 vietą ir gavome teisę dalyvauti jau respublikinėme ture, kuris vyko Vilniuje. Ir mes ten sudalyvavome ir labai džiaugiamės, kad vėl tapome laureatėmis, gavome 2 laipsnio diplomą ir tikrai grįžome labai labai laimingus. Tiesiog dar kartą pasitikrinome, kad dar esame vienos tarp geriausių. Visus nebejingus gražiai ir melodingai dainai viso vokalinio ansamblio Verdenė narių vardu vadovė Dalia Jonušauskienė kviečia šį šeštadienį ateiti į koncertų ir parodų salę, pasiklausyti ne tik jų, bet ir vakaro svečių atliekamų kūrinių. Labai kviečiame visus dainos mylėtojus, kviečiame šeštadienį, lapkričio 23 dieną, 14 valandą, mūsų cerkvėje, mes taip jau vadinam aiškiau, tai yra koncertų parodų ir koncertų salė, bus mūsų jubiliejinis koncertas. Bet mes didžiuojamės labiausiai tuom, kad mes turėsime labai garbius svečius, tai bus Vladimiras Prudnikovas, Nijolė Ralytė ir jų mokiniai mūsų papildys programą ir tiesiog mums
kaip dovana atveš. Tai aš manau, ir Verdeniai bus dovana, ir Jurbarko visiems klausytojams, kurie ateis, tikrai turės labai puikų laiką. Tad labai labai visus kviečiu. Lapkričio 30 dieną Jurbarko boulingo klube. Prisiminimų vakaras koncertas maestro Antano Šabaniausko 110-osioms gimimo metinėms paminėti. Vakare dalyvaus Antano Šabaniausko premijos laureatai ir diplomantai. Matysite per 30 metų sukauptos filmuotos kronikos gražiausius momentus iš Jurbarke, Kaune ir Vilniuje įvykusių koncertų. Prisiminsime ir tuos, kurių scenoje niekada nebeišvysite. Iki pasimatymo, mėly jurbarkiečiai!